Gruodžio 11 dieną Prienuose buvo įžiebtos net 8 eglės. Sulaukėme svečių ir kalėdų senių iš Anglijos, Suomijos, Latvijos, Lenkijos, Baltarusijos, Italijos ir Estijos. Nors organizatoriai nepagailėjo šalančių žmonių ir programa truko net 2 valandas, visi vis tiek linksminosi, šildėsi gerdami arbatą ar tiesiog linksmai šoko. Kasmet atėjo laikas, kai išėjęs į lauką pajauti, kad jai dažnai buvo šaltis, kad po kojomis girgžda sniegas, supranti, kad jau visa mūsų aplinka alsuoja kalėdomis. Planu pasveikinti visus susirinkusius ypatingą šventę, eglės įžiebimo šventę. Kaip vertinate tokį renginį? Man labai patinka tokie renginiai, nes jie suteikia mums tokią smagią nuotaiką ir nuteikia kalėdoms. O ar pusė nusiteikiai kalėdoms? Ne, tikiuosi per šį renginį nusiteikti. O ką veiksi per šį renginį? Gal ką nors darysi? Dainuosi. Dainuosi, ką dainuosi? Labai gražią dainą apie kalėdas. Yes. So what do you think about festival ką like this? Ką manote apie šį festivalį? I think it's a wonderful opportunity. Aš manau, kad tai yra nuostabi galimybė pradėti žiemos šventes. In England we don't start Anglijoje pirmoji visų švenčiama šventė yra kalėdos. But this is a wonderful smagu, kad mes, kaip ir kitų šalių savivaldybės, buvome pakviesti į šį nuostabų festivalį. And what do you think about ką manote apie 8 eglučių idėją? It was a bit of a challenge, I must admit. Turiu pripažinti, kad tai buvo šioks toks iššūkis. Mes eglę nutarėme puošti savo mokinių padarytais rankdarbiais ir dekoracijomis. What do you think about this festival so far? Kaip vertinti jau įvykusią festivalio dalį? Kol kas manau, kad festivalis yra labai gyvas, panašus į vakar įvykusią vakaronę gimnazijoje, kur moksleiviai gamino dekoracijas, o vėliau kartu su jais šokome tautinius šokius. Ši kalinė dvasia jungia žmonės bendram darbui ir džiaugsmui. Ką manai apie šį festivalį, apie šią šventę? Jie man labai patinka. Ar turite panašių festivalių Jungtinėje karalystėje? No. Savo mieste? Ne. Tačiau mes turime galimybę juos rengti. Ar norėtum, kad ir tavo mieste vyktų panašus renginiai? Yes. Yeah. Okay. Have a nice evening. Thank you. Kaip tau ši šventė, ar patinka? Taip, labai. Šaunu, kad Prienuose yra tokių švenčių. O ką manai apie tą pačią mintį, kad bus net 8 eglutės Prienuose? Tai yra puiki, kaip tik gali būti kažkoks centras Prienai, kaip tik galėtų būti Lietuvoje reikšmingesnis miestas, negu dabar yra. Tai kuo daugiau eglučių, tuo reikšmingesnis ne. Miestas? Paprasčiausiai pats renginys yra kažkoks atitraukiantis dėmesį. Kuo atitraukiantis dėmesį? Būtent va tuo eglučių skaičių kalėdų senelių, kad suvažiuoja iš kitų šalių. O žinai, gal iš kiek šalių suvažiavo delegacijos? Iš 7. Taip, atspėjote. Ar manai, kad tokios šventės yra reikalingos? Taip, žinoma, yra reikalingos. Tai jos palaiko kalėdinę dvasę miestiečių širdyse. Taip, o ar pati jau jauti tą kalėdinę dvasę?
Dar kol kas ne, kol kas mokslai, o galbūt kada nors atsipalaidavimui ir bus tas kalėdinė dvasia. So, where are you from, Santa? Iš kur būsi, senelė? Finland. Iš Suomijos. O, iš Suomijos. Kokia žiema Suomijoje? Daug šaltesnė. O galėtumėte palinkėti čia, į šį festivalį susirinkusiems žmonėms? Linksmų kalėdų ir gražiai elgtis. Ar rengiate panašius festivalius Suomijoje? Mes turime daugybę festivalių Suomijoje. Many festivals. And what do you think about this? Ką manote apie šį festivalį? Ar jis jums patinka? Looks good. Patinka. Gražus. Thank you very much.